Dviesi susitinka. Vienas sako, no, tai kada vestuvės? Tai, nu šita, tai nebus jokių vestuvių. Tai kaip, tokia meilė buvo ir dabar, nu, mes čia biškį taip, kaip sakyti, nu, jinai išėjo pas kitą. Tu sakai, durna gal ką? O tu sakėjai, kad tavo tėvas turtingas. Nu, sakiau, kad mes, kaip sakyt, šeima prie babkių ir... Nu, ir ką, jinai durna? Ne, nu, jinai dabar tapo mano pamotė.